Sveiki, draugai. Ką esam sodybai? Šiandien puošiam sodybą. Kabinsim girlandą. Gražą. Puošim eglę. Tai va, norim pasigražinti sodybą, tai šiandien nutarėm padaryti su žmona. Šiandien šalta, vėjas, lenkas. Bandysim pasidaryti. Ką, turim tokį vaizdėlį. Nu, čia pradėjom, čia pasirodo, da kiekvieną reikia išskleisti. Tai bus reikalų. Kabinova už kiekvieną viena kablė. Su pritraukėjų. Tai va, peisim čia. Tada bus linksmiausia dalis, tai va, ten bandyti susidėti, nes čia yra žvyrs, slidu. Su kopėčiom bandysiu lipti. Tai teks atsukti. Dėsiu tokius laikiklius su pritraukėjo ir prisuksiu, tai bus reikalų.